Galbūt ir buvo pargriautas Darius Mardišauskas, gal ir pargriovė Arūną Miką. Na, keičiamas Raimondas Žutautas. Ketvirtasis Mažeikių Romar komandos numeris. Į aikštę išbėgo Saulius Vilčiauskas. Dar pernai rungtyniavęs Klaipėdos Aro komandoje. Edvardas Gaigalas meta kamuolį iš šoninės linijos. Šiam nepavyko sustabdyti kamuolio. Na ir skubai prieki Romar futbolininkai. Patyręs Vladas Grigaravičius. Šiandien žaidžia gynėjo poziciją. Na ir gavęs kamuolį per daug negudrauja, siunčia iš kartų šoninės linijos. Vilčiauskas, vienas pirmųjų kontaktų su kamuoliu šio futbolininko. Gana sėkmingai prasiveržė ir puikiai atiduoda kamuolį. Vidi Dončikis, smūgis, įvartis. 1-0. 1-0, galbūt tai būtų auksinis įvartis. 12-asis Vido Dončenkos. Tikslus smūgis šių metų Lietuvos čempionate, džiugauja mažeikiečių futbolininkai, džiugauja atvykę į Klaipėdą jų aistruoliai. Prie šoninės linijos triumfuoja treneriai Saulius Vertelis, antrasis komandos treneris ir Fiodoras Finkelis. Na ir Vidas Dončenka mažokai mušė antrajame rate. Šis futbolininkas, priminsiu, jis yra rezultatyviausias Mažeikių Romar komandoje. Per pirmąjį ratą jam pavyko įmušti 9 įvarčius. Antrajame rate jis pasižymėjo tik 2 kartus. Na ir štai trečiasis įvartis, galbūt pats svarbiausias įvartis likšiolinėme. Tai matote, kartojamas suklydo 12-asis numeris Edgaras Tumasonis, ką tik pasirodęs aikštėje, leido priimti kamuolį Vidui Dončekai. Na, reikia pastebėti, kad puikiai šiame epizode dėl to sužaidė ką tik pasirodęs aikštėje Saulius Vilčiauskas. Tai yra Fiodoras Finkelis, pataikė keisdamas žaidėjus, išleido būtent tą futbolininką, kuris tuo momentu padarė viską, kad... Na ir netikėta. Mažeikiečių klaida, Nervius Gudaitis praleido kamuolį, nesuprato jo komandos draugai. Taigi 61 rungtynių, 22 turo rungtynių tarp Klaipėdos Sirijaus ir Mažeikių Romar minutė. Vidas Dončenka 1-0, dar kartą kartojamas jums šis epizodas. Štai Edgaras Tumasonis sustabdo kamuolį Vidas Dončenka ir pasiunčia į tolimą vartų kampą. Pusė Švilpukas, Baineikis. Na, mažeikiečių pergalė, ko gero, būtų ne tik klubo, bet ir jo savininko, savotiška jo savininko Romo Marcinkevičiaus metusio iššūkį stipriausiams Lietuvos klubams. Be abejo, padėdamam treneriu visų pirma Fiodoro Finkelio suformavusiam tikrai stiprų klubą. Na ir dar viena pavojinga situacija prie Sirijos vartų. Šįsik suklydo Marius Poškus. Žaidimas persikelė į Romar aikštės pusę. Ir kampinį kelią Aleksandras Fokinas. Jei pirmajame kelnė ir antro kelnė pirmoje pusėje Aurisas Buikis nugavo į vartus. Pergalė taurės varžybose garantuoja vietą Europos taurių laimėtojų taurės varžybose. Mika baudos aikštelėje atiduoda kamuolį ir labai pavojingas smūgis. Puikiai žaidžia Darius Dilda. Vitalijus Kutirinas turėjo realią progą išlyginti rezultatą šios dienos rungtynėse. Smūgiavo labai pavojingai. Na ir jei keletą kartų stebuklus rodė Marius Poškus, Sirijos vartininkas, tai šįsik mažeikiečiai tikrai turi būti dėkingi Dariui Dildai. Labai susisielojo Vitalijus Kutirinas, ramina į komandos draugai. Tai buvo realiausia Sirijos galimybė pasižymėti. Arūnas Šuika bandė išskirti kamuolį tolinį vartų, pataikė kažkurį žaidėją, kamuolys grįžo į baudos aikštelę. Na ir galų gale Romar futbolininkams pavyksta išspirti kamuolį tolyn nuo vartų. Taip, kartuojamas jums epizodas, matote, vos keletą centimetrų nuo dešinio nuo vartininko Darius Dildos virto sąmoningai atidavė teritorinę persvarą, tačiau kažin ar tai teisingiausias sprendimas. Sirijus patyręs klubas gali įmušti
ir jei jiems leisti žaisti laisviau, galima susilaukti nemalonumų. Futbolo čempionatas baigsis. Na ir priminti, kuriomis dienomis bus žaidžiami taurės, Lietuvos taurės susitikimai pusfinaliai. Įvyks birželio 2, 3, 6 ir 7 dienomis. Bus žaidžiama po dvejas rungtynes savo aikštėje ir išvykose. Na, finalas įvyks. Labai pavojinga situacija. Arūnas Šuika atidavė kamuolį Rolandui Vaineikiui ir šis kiek iš šono tiesa smūgiavo į vartus ir nepataikė. Ir labai techniškų smūgių, ne tiek stipriai, kiek techniškų smūgių pasižymi šeštasis numeris Saulius Mikalajūnas. Taip, Saulius Mikalajūnas smūgiuoja ir 14 cm nuo viršutinio vartų kampo kamuolys skrieja pro šalį. Vaineikis net nepataikė į kamuolį. Mikalajūnas kairiajame krašte bando suklaidinti Orestą Buitkų. Egidijų Žukauskui gražina kamuolį. Žukauskas įsiveržė į baudos aikštelę, atiduoda. Na ir labai aplaidžiai žaidė Sirijaus gynėjai, leido Žukauskui įsiveržti į baudos aikštelę. Keletą sekundžių netgi pagalvoti. Žukauskas smūgiavo į vartus ir man pasirodė, kad kamuolys atšoko nuo Virpto. Na, o Mažeikių Romar komandoje keitimas Vitalijus Daniličevas, kaip jau minėjau anksčiau, keičia Arūną Šuiką. Manau, kad pavargo Arūną Šuiką, paprasčiausiai dėl to keičiamas, nes šias paskutinės savo buvimo aikštėje sekundės jis žaidė tikrai aktyviai, stengiasi. Na ir neskubėdamas dabar išeina iš aikštės. Labai dėkinga situacija, kontratakai. Remigius Pocius ir Saulius Mikalajūnas dviese prieš vizinės. Mikalajūnas įsiveržė į baudos aikštelę. Smūgiuoja į vartus, pataiko į gynėją, kamuolys skrieja už galinės linijos. Dar vienas kampinis prie Sirijaus vartų. Pagal mano chronometrą liko apie 2,5 minutės ir jei niekas aikštėje nepasikeis, Mažeikių Romar vadovus, trenerius ir futbolininkus ir be abejo labai gausiai Klaipėda suvažiavusius jų aistruolius, galima bus pasveikinti su tuo, kad komanda iš Šiaurės Lietuvos miesto aplenkė visus varžovus iš didmiesčių ir tapo Lietuvos čempionu. Pakeltas kamuolys į baudos aikštę ir Remigijus Pocius taip apmaudžiai numojo ranką. Taip sulaukė audringos reakcijos aistruolio su Mažeikių Romar raudonai baltą vėliavą. Pasirodymas prie Sirijaus aistruolio. Ir Vidas Dončenka. Na ir ką rodo teisės? Teisės rodo 11 metrų baudinys. Nors mano nuomonė šis sprendimas abejotinas. Marius Poškus man pasirodė, kad įlietė kamuolį, visiškai nelietė Vido Dončenkos kojų. Kągi, 11 metrų baudinys, su teisėju nesiginčiama, 11 metrų baudinys jau paskirtas. Na ir bet kuriuo atveju bus įsimuštas, nebus nulemstas, galutinai, ta prasme, pašalins visus klausimus, šis 11 metrų baudinys ar ne. Romar šiandien vis dėlto, manyčiau, nusipelnė pergalės. Na, o 11 metrų baudinį muš Nerijus Gudaitis praėjusiame ture nuo šios atžymos, beje, 6 kartus realizavęs čempionate 11 metrų baudinius. Praėjusiame ture pirmą kartą suklydęs, dabar smūgiuoja į vartus ir Marius Poškus į kaimą atmušė 11 metrų baudinį. Taigi Nerijus Gudaitis 6 kartus tiksliai mušė į šiame čempionate nuo 11 metrų atžymos. Na, po to čempionato pabaigoje 2 kartus vartininkams, vieną kartą Panerio vartų sargoje Aleksandrui Ignatievui. Na ir šiandien puikiai žaidusią Mariui Poškui pavyko atmušti kamuolį. Nors manau, kad Nervis Gudaitis smūgiavo šis daug geriau negu praėjusio turo rungtynėse su Paneriu, kai kamuolys nestipriai skriejo beveik per vartų vidurį. Dabar jis pataikė į kampą, tačiau puikia reakcija. Ne pirmą kartą šiandien demonstruoja Marius Poškus. Ir paskutiniai Sirijaus bandymai išlyginti rezultatą. Arūnas Mita meta kamuolį į aikštę ir teisėjo Anatolijos Rezepovas švilpukas skelbia
kad Mažeikų Ramar tapo 1994 metų Lietuvos čempionu. Džiūgauja Ramar futbolininkai, na, o Baltijos televizija savo reportažą iš Klaipėdos Baltijos stadioną baigė transliacijos režisierius Vytaras Radzevičius, nes komentavo Nerijus Getminas. Viso gero, gerbiami futbolo mėgėjai.